vakarą prieš pasišėrimą su šitokiu jauku, 2,5 kg. Atrodo va taip, tikrai neblogas, kvepia, nu net nežinau, kažkokio cinamonų, vanilė, vėl nežino ko. Bet skaniai, tikrai skaniai, 2,5 kg, pusę kibiro, tai va, rytoj bandysim karšių. Vieta, kurią šeriam, atrodo taip, čia tokia milžiniška lankėlė užėlis ir yra tokia gan didelė akis. Tai vat žvejosim čia ir čia, nežinau, žiūrėsim kas keps, čia yra karšio labai daug šitame ežere ir linų, karosų, kuojų aišku, ten aukšlių gal kokių, nežinau. Raudžių. Jo. Tai vat žiūrėsim ir toj kas keps iš anksti iš ryto. Ne kokia. Cinamonų tokį paduodą. Ir ką, ir buvom ir dūnai. Tai taip atrodo įlanka, kurį išvajosim. Visai nieko sakyčiau. Rūkas. Biškelį. Ir ką, visio, varam. Plaukiam į vietą. Iš vakaro pasišėrėm. Karšinį pašariukų. Vieta, nu, geresnės užsakyti tikriausiai nebeįmanoma. Ledinė. Paskutinį kartą buvom, nežinau, gal prieš 10 metų ten. Kibirą pritraukėm per vieną žvejybą. Karšių, linų. Nu, man žodžiu, visokio gėrio. Tai va. Atlauksim į vietą, pasišersim, užsinkaruosim, bandysim traukti karšius. Šitai patrodo mūsų jaukas šiandieninės. Porą kilogramų dypekso, specialus skirto karšiams. Tada melasos turim. Va, štai tokios, paprasta melasa tiesiog. Turim pelėčių, tokių vat, smirdančių kažkokių. Pabandysim, nežinau. Ir turim perlinių kruopų virtų. Tad visą šitą reikalą dabar susimaišysim. Kibriukę ir bandysim užsišert ir žiūrėti. Užsipyliu biškį vandens į truputį melasos. Ir ką? Pyvą jauką. Dar dėlį tų palečių. Žiūrėsim, kas čia. Pirmožas gausius. Nu ką, biškį reikia pamaišyti. Kruopas žiūri gerai išvirė. Reiktų savo čia bus pasakė. Pasakėlė. Šiuo jaučiu. Reiktų savo. Kvapas, tai tu neįsivaizduoji. Tokią plūdę. Kabinam. Kabinam zikūnų kuokštą. Tokį, nežinau, čia 5, 6, 8, čia dar, neaišku, ir pašveičiam, tik šveitė, tik tai, kaip metiems, taip kaip vienas. Спасибо.
šutės kapuoja. Nu, čirpinu šutės. Pirmas karšiokas. Ledas. Va, čia tokie standartiniai lapetukės. Ir jų milijonas. Labai profesionalų. Nu, aš negaliu pasigirti tokiais laimykiais, tai va, traukiu va, tik tokius sliekus. Nežinau, pas mane rūdžių bulėlis atlokis. Pasirašyti tinkliuką. Tai va, saulė kyla ir taškam karšius. Turim nešvarę ranką. Tik mes čia neturim dzyko, šaldytų dzyko, pelėčių, slieko. Visą ką bandom. Kol kas tik keli karšį. Man dar po vieną rutuliuką įsimetam. Suskilo. Bet suskilo labai gerai. Ten kur žinojai. Man toks nemažas mesos gabalas. Kad raudas nesikabendo ir pirmyn. Saulė iškyla iš užmėdžių. Po to pradės kėpinti. Džiaugiai fainas. Greita kova su graipšteliu. Ir valtikiai. Nu va, ir kolega įkalė lyną. Panašus. Kelių minučių net. Bėgi. Aha. Žinom, kad turi. Abinsim. Didelis.
Dar gražus lomukas. Mažylis. Geras. Gražus. Tai va, didesni kažkodėl nesikabino. Tai va, karšiokai. Deliniai plaštakiniai kimbai ant zikūnų. Ko štai, kad nors dabar? Nu va, suaktyvėjo žuvis dabar. Vienas po kito. Toks karšiokas, neblogas ant sumuštinio dzikai. Ir sliekas. Turim dar vieną lyną, toks paršiukas, tiek tai skaikala, tai šakės, spėk gaudyt, nedyckis, taip, tik čia mažius, toks visai nieko, sakyčiau, tai va, keuliukas toks, labai smagu traukti, tik tai gaila, blemba užkimba, netikėtai ir nespėjom nufilmuoti pačią procesą su graipštais visais ir taip toliau. Iš pradžių viską į tinkliuką, o po to žiūrėsim. Tikriausiai paleisim tiesiog dėl bendro vaizdo. Čia jis tikriausiai 25 nesieks. Gal ir sieks. Gal ir sieksiu. Tai va. Fish. Pasitaiko viena kita tokia rūdė, nebloga. Irgi ant ziko. Žinok, galvoju, vat net va šitaip vai. Mažas, bet matai ant dugno, biški dėlių turi. Krašiokia, ne? Bet labai mažiukai. Atrodo, žinai, kaip pasmetinukai tokie. Žuvinti, tai va, kiek čia yra, nežinau, bet nu koks geras kibiriukas, silkės, karšiai, raudės, kuojas, trys linai. Ką bėgtų, už to. Turi 0,4,6 4,4. Nu va. 5 kilogramai. Nu beveik 5 jau kilai. Gerai, užtenka žaisti. Užtenka žaisti. Paleidžiam laisvę, ne? Žiūrėk, karšis pabėga. Karšiukas. Trumpa kova su graipšteliu ir žuvis valtyje. Nu, kokias spalvos. Auksinis. Ant zikūnio.
Na, šitas jau neblogas, neblogas. Karšiukas? Jau galim sakyt karšis, beveik karšis. Nu, jau šitas. Jau sunku rapim. O. Šitas jau didesnis. Gers, gers. Škybo ant slieko ir dziko miksiuko. Bet labai jau kabliukas nesamoningai strigęs. Nu, šios dienos vakarinė žvejyba suplūdėm, baigiam. Tai jau vis ištrauksim laimykį. Atsversim. Krūvo karšioko. Tokio pat maždaug visi dydžio, gal šiek tiek gal didesni. Nu. Pasisverkim. Bendras svorį dėl sportinio intereso. Tris kilogramus. 670 gramų. 3,5 kilogramų. Tai čia su tinkliukai dar. Su tinkliukai. Tai apie 3 kilogramus. Apie 3 kilus jau. Štai, šiandien žvejybą baigiam. Ačiū žiūrėjusiems ir susitiksim lygiai po savaitės. Iki.